Sveiki vaikai, susitinkam trečioje treniruotėje. Su treneriu parodysim keletą pratimų, kuriuos galėsit atlikti namuose. Jums čia bus kaip ir kamuolio jautimo technikos treniruotė. Tai va, šiandien naudosim inventorių vėl tos pačios bonkės ar kažką, ką norėsit pastatysit kamuolys. Ir mes pasidėjom virvę. Jūs galit pasidėti kažkokį diržą ar lipnę juostą apsiklyjuoti. Nu, pasidaryti, žodžiu, reikia pasidaryti kvadratą. Tai va, pasidarysim apšilimą ir paskiau keletą pratimėlių kamulio pajutimui, technikai. Tai va, žiūrėkit, stenkitės, darykit, daugiau atsiųskit video mums, kad galėtumėm pakomentuoti, ką darot gerai, ką blogai, kažką pagirti, kažką pabarti. Etrinės. Tai va, sėkmės visiems. Apšilimo varimo pirmas pratimas su kvadratu, kamuoliu ir dviem bonkiam ar kažką, ką jūs pasidėsit. Įbėgam į kvadratą, išbėgam iš kvadrato, įbėgam į šoną, išbėgam į kitą šoną, išbėgam ir vedam kamuolį. Vedam dešinę koją kamuolį. Hop, pastabdom. Grįžtam vėl į kvadratą. Ir darom tą patį. Op, bėgau, tik tai į kitą pusę. Į kairę, op, į dešinę, op, ir vedu kairę koją kamuolį. Apvedžiau, aišku, stengiamės vest kamuolį kuo greičiau, kuo daugiau lėtimų padaryti. Ir visą tai padarom po du kartus. Du kartus kairę koją, du kartus dešinę koją. Antras pratimas, pradinė padėtis kvadrato viduryje. Ir dviem kojom šuoliuojam, tai pradedam. Realiai nesvarbu į kurią pusę, turit visas kryptis iššuoliuoti. Tai pradedam 1, 2, 3, 4. Pasiemam kamuoliuką, dešinę koją pradedam. Ir būtinai čia su išorinė varom. Grįžtam, sustabdom, grįžtam į kvadratą. Galim pakeisti dabar kryptį, pradedam į kitą pusę. Iššokam. Pasiemam, jau keičiam koją, kairę koją, kuo daugiau lėtimų, irgi su išorinė. Grįžtam, sustabdam kamuolį ir tai padarom tiek dešinę, tiek kairę koją du kartus. Trečias pratimas, vėlgi šuoliuosim, pradedam dešinę koją, šuoliuojam vieną koją. Tai judam, 1, 2, 3, 4, pasiemam kamuoliuką ir judam kamuoliukas tarp kojų. Čia viskas paprasta, daug lėtimų, grįžtam, susitabdom į kitą koją, op, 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 ir iš kitos pusės varam kamuoliuką, laikydami kamuoliuką tarp kojų. Ir vėlgi padarom du kartus tiek dešinę, tiek kairę koją. Paskutinis pratimas apšilimo, kaip sakyti, su šiuo kvadratu. Tai stovim vidury kvadrato ir 5 šuoliukai. 1, 2, 3, 4, 5. Ir jamam kamuolį, vedam, stumiam padu prieš. Op, op, kamuoliuką. Stumiam padu, atgal traukiam padu. Op. 5 šuoliukai ir į priekį. Stumiam padu, atgal traukiam padu. Ir du pakartojimai tokie. Pagrindinė dalis, kamulio varimas, viena koja, kamulio varimas padu, pradiname dešinę koją ir į šitą pusę, pro viršų, ne, grubiai galim tai pasakyti. Kamuliuką apvedam aplink lėkštutę ir šitokių 10 ratukų. Kam geriau sekasi, galit va pasišokinėdami padaryti šitokių 10 ratų. Tada keičiam kojytę po 10 ratų, darom viską tą patį su kairę. Aš vat irgi pradėsiu nešokinėdamas dabar, lėtai, kontroliuojam, va, balansas, rankytės galit plačiau, va, kam jau išeina, irgi pasišokinėdami. Irgi 10 kartų. Tada keičiame kryptį kamuolio judėjimo. Darime iš pradžių pro viršų, dabar darysim pro apačią, į kitą pusę. Vėlgi 10 kartų. Ir judam, va, pradžiai galima, kaip sakiau, lėtai,
O paskui galima va pasišokinėjant jau greičiau. Ir keičiam koją, lygiai tas pats su kairė koja. Pro kitą pusę, negu ką darėt prieš tai, lėtai. Ir paskui, kam išeis, galis jau pagreitinti. Ir šuoliuojant padaryti. Sėkmės! Antras pratimas, vaikai. Darysim V raidę patraukimą, tą, ką mes darom treniruotėse, ką treneriai visi, atmosferos visi treneriai akcentuoja, tai visa tai turėtų atrodyti taip. Stoviu, kojytę ant kamuliuko, patraukiau, su šonu pamušau, patraukiau, su šonu pamušau, patraukiau, su šonu pamušau, patraukiau, su šonu pamušau, patraukiau, su šonu pamušau. Kam sekasi geriau, tai jau darom greičiau. Op, su pasišokėjimais, op, su pasišokėjimais, greičiau kamuliuką. Ne? Op, kam geriau sekasi. Kam, ne, kam prašiau sekas, ar kas yra naujokai, ar praleidė nesitrenavę ilgai, pradėkit lėtai. Uždėjot kamulį, koją ant kamulio, patraukėt ir su vidinė pėdos dalim pamušau. Su kita koja gaudau ir su vidinė pėdos pamušau. Patraukiau ir pamušau. Priešingą koją, patraukiau, pamušau. Turit atlikti 10 kartų. Tai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kartų pailsit ir 5 kartus tai padaro. Tai gausis 50 patraukimų jums. Treniruojamas. Trečias pratimas, vaikai. U raidelė. Ką reikės daryti? Kamulis šalia lėkštutės ar šalia mašinėlės. Kamulį prispaudžiam padu. Traukiam link savęs. Tada šonu darom judesiuką, lėtimą, su kitu šonu judesiuką, sustabdom, traukiam. Šonu, šonu, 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 traukiam. 10 tokių kartų padarote, ilsitės ir tokių kartų 3 kartai po 10. Dar kartą rodau lėtai, kad žinotumėt, kaip daryti. Vėl pradedam. Dešinė koja, ar kairė koja, nesvarbu, galim iš kitos pusės. Kairė koja pradedam, traukiu link savęs, šonu, šonu pasimušu link lėkštutės, stabdau ir iš karto traukiu. Šonu, šonu, stabdau, traukiu. Šonu, šonu, stabdau, traukiu. Ir tada jau kam išeina, galima greitinti šitą pratimą ir daryti greičiau. Primenu, 10 kartų padarote ilsitės ir tokių serijų 3, tai iš viso gausiu 30 kartų. Sėkmės. Vaikai, paskutinis pratimas su lėkštute, ar ką jūs čia pasidėjo, ir kamuoliukų technikai. Tai visa tai turbūt bus sunkiausias čia iš visų, ką rodėm pratimų, tai bet stenkitės daryti. Nes viso to jums reikės futbolį. Stoviu prie fiškutės, kamuoliuką vėl taip pat padėliu. Traukiu kamuoliuką už nugaros ir pasimušu savo į šoną, pasimušu į priekį, vėl gaudau kamuoliuką. Vėl traukiu už nugaros, pasimušu, pasimušu į priekį, vėl gaudau. Už nugaros, pasimušu, gaudau. Už nugaros, pasimušu, gaudau. Tai visą taip turit padaryti 10 kartų ir 10 kartų padarėt, ilsitės ir 3 serijos turėtų būti. Kam? Gausis, žinau, kad tikrai gausis, tai stengiamės jau sunkinti ir daryti kuo greičiau. Opa, pasimušau, opa, vėl už nugaros, pasimušau, opa, vėl už nugaros, pasimušau, opa, vėl už nugaros, pasimušau, opa. Tai, kam geriau sekas, stengiamės greičiau padaryti už trenerį. Op, tai va, sėkmės. Vaikai, paskutinis pratimas jums, jau turbūt pavargot. Tiek pridarę patraukimų ir technikos pratimų, tai treniruosimės kamulio priėmimą ir perdavimą. Tai čia reikės pagalbos ar tevelio, ar brolio, ar mamos, ar sesės. Galit ir močiutę, ir draugų pasikviesti, ta prasme, reikės pagalbos. Tai visa tai turėtų atrodyti taip. Ar su rankom,
Metam. Ar su kas, aišku, ne krepšininkai, futbolistai su koja, tai mes su koja. Tai visa tai turėtų atrodyti taip. Aš duodu į vieną šoną trenerių kamulį, trenerių su vidinė pėdos dalim nusineša į kitą pusę ir atiduoda man atgal. Stabdau, atiduodu tą pačią pusę, jis nusineša į kitą ir atiduoda man. Vėl stabdau, atiduodu ir atiduodu. Opa. Opa. Tai va, tai taip darot, kaip sakyt, iki nukritimo, kol atsibot. Ne, tai nežinau, tu skaičiaus, tai čia, kaip man Kajus sako, 50-100 milijonų kartų. Tai va, tai treniruojamas tiek kartų. Sekantis pratimėlis, tas pats perdavimo atlikimas, tik tais jau kamuolį nusinešim ne vidinę pėdos dalim, kaip nusinešinėm, o išorinę, į šoną. Viskas tas pats, tik tais keičias kamuolį nusinešimas. Tai turėtų atrodyti taip. Duodu treneriui perdavimą, treneris išorinę nusineša, atiduodama. Duodu perdavimą, nusineša, atiduoda. Duodu perdavimą, nusineša, atiduoda. Įsivaizduokit, kad čia yra jūsų varžovas, vaikai. Stovi žmogus ir jūs turit nusinešti kamuolį į šoną ir atiduoti draugui perdavimą. Op, nusineša, atiduoda. Na, kartelį rodom, nusineša, atiduoda. Ir taip vėl kartuojam daug kartų, daug, kol pradės gautis ir sektis gerai padaryti. Trečias pratimas. Neatsitiknai pas mane kamuolys dabar rankose, specialiai norim parodyti pratimo atlikimo būdą. Šiuo atveju dabar treneris treniruojasi, tas, kuris kamuolį padavinėja, jis netreniruojasi. Tai norim pasakyti, kad galit kamuolį, kurie padavinėja, galit jį tiesiog paridenį. Kokį pratimą darysim? Pratimas irgi vienas iš sunkesnių, darėm prieš tai vietoje kamuolio patraukimas per atgal. Dabar darysime jau su perdavimu. Kamuolio priėmimas per atgal ir perdavimas atgal. Tai kaip atrodo? Lietai rodome, aš ridenu kamuolį. Galite ir pasuoti su koja, nesvarau, bet kad būtų tiksliau, kad jam sektųsi geriau, galbūt pradžiai galit paridenti. Treneris kamuolį nusineša, man atiduoda. Aš jam vėl ridenu, kamuolį nusineša, atiduoda. Ir šitaip atliekamas pratimas, neskubėdami, stenkitės dviem lietimais, jeigu išeina, galite ir trečią, va, kaip treneris ką tik lietimą padaryti, ir ketvirtą, svarbu, kamuolio priėmimas ir stabdymas per atgal už atraminės kojos. Ir kaip ir prieš tai atlikom pratimus pirmus du, kaip treneris minėjo, 50 milijonų kartų darom, tai lygiai tas pats irgi, kol atsibos, kol išeis, kol galvosit, kad jums gerai išeina. Sėkmės. Tai va, vaikai, tokia treniruotė šiandien. Dar primenam, aišku, kad kamuolių žongliravimas, tai neatsiejama yra nuo jūsų, kaip sakyt, treniruotės, gal netgi dienotvarkės. Kiekvieną dieną turėtumėt kamuoliuką vienas, kitą kojytę, kam geriau sekas vienas, du, bandyt kuo daugiau išmušinėti, kelienus pajungti, tai gal netgi ir galvytę užmesti, gal kažkam tai du kartus ant galvytės pramušti. Tai sakau, įvairūs būdai kamulio žongliravimo, kamulio pajutimo, tai būsit techniškesni, sustabdysit kamulį, pramušit, kaip sakyt, auksit, tobulėsit, tai nepamirškit kamulio žongliravimo ir sėkmės treniruotėj, atlikinėkit atsakingai. Aš dar tik pridursiu, kad šitą treniruotę, jeigu atlikot, vieną kartą galit padaryti pusvalandžio pertraukėlę ar mažiau ir galit daryti dar kartą kartuoti. Niekas nesako, kad padarom vieną kartą treniruotę ir viskas, mes jos nebegalim kartuoti. Jūs galit, mes jau dabar siūsim trečią jums treniruotę, tai tas treniruotės galit daryti kiekvieną dieną ir netgi po kelis kartus. Tikrai blogiau nebus ir bus tik, mes tik tais džiaugsimės, kad jūs stengsitės ir tobulėsite. Tai va, sėkmės visiems. Sėkmės iki kitų kartų. Iki.